iš to meto spaudos. Kai Mažeikių stotyje bufete paprašai birutės vandens, bonkos atkemšamos tylutėliai, be jokio šnipštimo. Bufetininkė aiškina, tokia tolybė, kol atgabena, kur tas gazas bei išsilaikys. Stop juosta. Maršrutas numeris 40. Mažeikiai. Mažiai kiškiai, o čia kiškiai mažiai. Latvijos apsižvalgo, sako, nu koks. Žemaitis sako, nu bet koks medis, kaip yra medis, nu koks. Mažiai kiškiams tas projektas labai nepatiko. Bet šiaip iš tikrųjų yra draugiški, darbštus. Ir čia nereali akustika, žinokit. Ra-ra-ra, medunk, vogelio kanu, žolimo, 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 atakondišio. Šio maršruto veikėjai – Mažeikių istorikas, muziejininkas Vytautas Ramanauskas, Merkelio Raškausko gimnazijos mokytojas Algirdas Vilkas, amžininkas Vladas Danielius, istorikė mažeikiškė Vilma Akmenytė Rusgienė ir akordeonistas Jonas Vozbutas. Keliaukime į tarpukario Mažeikius. Šiaip iš tikrųjų labai įdomus dalykas, kad tas mūsų senamiestis, Mažeikių senamiestis, jis yra Kauno ir Vilniaus naujamiesčio amžiaus. 19 amžiaus antroje pusėje pradėjus tiesti geležinkelį iš Ukrainos į Liepoją, prie Latvijos sienos nelabai kam žinomoje vietoje, miške, buvo pastatyta geležinkelio stotis ir pavadinta Mažeikį. Ir iš tikrųjų apie Mažeikius niekas negalvojo, kad tai bus kažkada Lietuvos miestas, kai buvo tiesamas geležinkelis, iš tikrųjų jis buvo Rusijos imperijoje, interesai buvo patenkinti Rusijos imperijos poreikius, ekonominius. Carinėje Lietuvoje Mažeikiai buvo vadinti Muravjovu, generalgubernatoriaus Koriko garbei. Mažeikiškiai keitė pavadinimą dėl ekonominių sumetimų, tikėjo gauti miesto teisės, kurių taip ir negavo. Pasibaigus pirmam pasauliniam karui, Mažeikius savo pretenzijas pareiškė Latvija ir jiems reikėjo geležinkelio. Tik arbitražo pasikviesto iš Škotijos sprendimu ginčas buvo išspręstas Lietuvos naudai. Ne tik Mažeikiai buvo ant stalo visoje šitoje kortų kaladėje, buvo kartu Palanga, kartu Latgalos teritorijos, Daugpilis, Kalkūnai. Lietuviai tikrai aiškas ambicijas turėjo, kad visus geležinkelius susirinkti ir svarbesnius miestus, nes pozicija buvo tokia, kad Lietuva turėjusi valstybingumą, jinai gali būti kaip valstybė ir gali, na, jos kaip ir interesai yra labiau pagrįsti negu Latvių, kuri nėra turėjo valstybės. Kova dėl Lietuvos ir Latvijos sienų tęsiasi 4 metus. Mažeikiai atiteko Lietuvai. Su istoriku Vytautu Ramanausku apžvelkime tarpukario Mažeikius. Keliaukime Laisvės gatve. Sąjūdžio laikais, kada buvo keliamos trispalvės visur, tai vat mažeikiškiai trispalvė išsikėlė ant banko pastato, nes istoriškiausias senasis mūsų pastatas. 1937-ieji Lietuvos banko rūmai, architektas Mykolas Songaila. Ir buvo tokia nuomonė, kad gal nereikia tokio pastato, bet ačiū Dievui laimėjo šalininkai, kad reikia ir provincijai kažkokių puošnių pastatų. Planinė banko struktūra, pasak architektūros istorikų, primena išsiskleidusi pilna vidurį tulpę žiedą. Banko interjeras – durų, laiptų, turėklų dekoras ar deko stilistikos. Baldai, šviestuvas, suolai, stalas, viskas yra iš tų laikų išlikę. Apdaila, nu tai čia unikalus atvejis. Ir čia nereali akustika, žinokit, irgi čia net, sakau, vos ne koncertus būtų galima rengti. Tarpukarių Mažeikiuose veikia 4 bankai ir kredito draugija. Lietuvos banko rūmai stovi buvusioje Didžiojo gatvėje, kuri tarpukarių buvo pavadinta Laisvės gatve. Įdomu, kad šis pavadinimas niekam neužkliuvo ir per sovietmetį. Yra tokių momentų, kuriais malonu pasididžiuoti. Tai vienas iš tokių yra ir ta Laisvės gatvės pavadinimo išsaugojimas. 19 amžiaus pabaigoje miesto centre buvo pastatyta cerkvė, kuri tarpukariu buvo performuota į mokyklą. Architektas Vsevolodas Kopilovas. Šiandien senosios cerkvės vietą ženklina akmuo. Šiuo metu čia Merkelio Račkausko gimnazija. Tuo akmens vietoj buvo cerkvė rusų pastatyta 894 metais. Prie tos cerkvės buvo pastatyta cirkovnoje škola. Kaip Žemaitė sakė, cirkovnoje škola. Pirmoji tokia oficiali mokykla, nes šiaip dar aktoriai tik tais mokino. Nu ir va, ir ta, paskiau keitis laikai ir ta cerkvinė mokykla tapo Mažeikių gimnazijos antraisiais rūmais. Bet cerkvės savo maldos namus turėjo žydai ir latviai. Lietuviai pasistatė vėliausiai.
Su istoriku Vytautu Ramanausku keliaujame į pirmąją moderniąją katalikų bažnyčią. Statybos pradėtos 1930-aisiais. Bažnyčios statybos nebuvo paprastos. Mažeikiškiai ginčiosi dėl vietos. Vieni norėjo statyti bažnyčią senosios vietoje, Šventojo Pranciškaus Asižiečio garbei, kiti prieštaravo, neva čia gatvė negrista, šlapia keliauti. Senosios bažnyčios vietoje buvo pastatytas cementinis kankinių kryžius, o naujosios bažnyčios statybai buvo skirta kita vieta ir pakviestas architektas Vytautas Landsbergis Žemkalnis. Mažeikiškiams tas projektas labai nepatiko tais laikais, nes vis tiek čia toks jau vis tiek tokio modernizmo jau kažkokie momentai, o mažeikiškiai norėjo tokio tradicinio bažnyčio su šaunančiu į viršų bokštu, su smailė didelė. Ir kada jau tą padarė, tai mažeikiškai tą vadino netgi paniekinančiai vadakačką. Čia tokia vandens pumpavimo toks įrenginys. Ir dabar irgi va, pasižiūrėkite tie langai, tai irgi čia toks architekto sumanimas, o čia tokia stilizuota Gedimino stulpai. 1936-aisiais buvo baigti pagrindiniai statybos darbai. Bažnyčia pašventino Telšių vyskupas Justinas Taugaitis. Tokia yra prielaida, kad ta bažnyčia nebuvo patenkintas ir ją konsekravęs vyskupas Justinas Taugaitis, vasario 16 akto signataras. Bažnyčia buvo pastatyta ne visiškai pagal projektą ir centrinis altorius buvo ne kartą keistas. Nukryžiuotasis Kristus ir po jo kojom suklupusi Magdalena vietiniams nepatiko. Buvo pastatyta pusketvirto aukščio balta Jėzaus statula. Vėl mažeikiškiam nepatiko, todėl ją nudažė. Tas architektas, kada paskui atvažiuoja ir mato Jėzaus skulptūrą su raudonom lūpom ten, nu kaip kad būna, žinot, tas gipso tos skulptūros. Ir va tokia skulptūra centriniam altoriui. Šiais metais jos buvo nušveistos ir ta senoji spalva, čia ąžuolo durys taip ir gana gražiai atrodo, buvo visiškai nieko nesimatė, kai buvo nudažytos. Užeikime į modernę švenčiausiojo Jėzaus širdies bažnyčią. Čia nukryžiuotasis yra Petro Aleksandravičios, o žemiau Magdalenos skulptūra yra, garbė Jėzui Kristui, žemiau yra toks buvo Jurgis Jankus, rašytojo bendra pavardis. Bažnyčioje šoninio altoriaus pieta čia atkeliavusi iš senosios Mažeikių bažnytėlės, įtraukta į kultūros paveldo registrą. Šoninių altorių freskas ištapė kaunietis dailininkas Rimtas Kalpokas, vieno žymiausių tarpukario dailininkų Petro Kalpoko sūnus. Rimtas Kalpokas baigęs mokslus Italijoje, kurį laiką gyveno Mažeikiuose. 43 metais tapyta ir tada jis buvo vedęs Mažeikiškė, Mažeikių vice burmistro Kumpikevičiaus dukra ir per karą jis buvo atvažiavęs į Mažeikius. Kad jau buvo tas sunkmetis, tai jis Mažeikius gyveno ir čia ištapė du šoninius altorius. Ir su Marija tai vėl, žinokit, tokia istorija, tai Mažeikiškiai buvo nepatenkinti to veido, nes labai panašus į jo žmoną. 1932-aisiais Mažeikiuose 6000 gyventojų. Be žemaičių gyveno daug žydų, rusų bei latvių. Būtent šiame mieste sklando pasakojimai apie lietuvių ir latvių santykius. Tai yra vienas toks anekdotas, kaip susitinka žemaitis ir latvis. Žemaitis ir sako, nu, gal pamokysi. Latvis sako, aišku, žinoma. Nu, ir žemaitis prašo, tai kaip bus medis. Latvis apsižvalgo, sako, nu, koks. Žemaitis sako, nu, bet koks medis, kaip yra medis, nu, koks. Tuo metu lietuvių ir latvių santykius galima vadinti keistais. Nors viešojoje erdvėje daug buvo kalbama apie latvių ir lietuvių vienybę, abi tautos buvo susitarusios, kad pagelbės viena kitai dėl nepriklausomybės, bet realybėje buvo viskas kitaip. Buvo labai daug veiksmų, kurie prieštaravo tai vienybei. Ir labai dažnai tas pats krepšinis, pavyzdžiui, 39-ųjų čempionatas, apie kurį buvo netgi toks juokas, kad lietuviai išmušė latviams taip gerai kamuolį iš rankų, kad jie paėmė ledo ritulio lazdas ir labai sėkmingai mušo šaibas. Bet apskritai visos varžybos būdavo mini karai, net ir futbolas. Jeigu taip žiūrėti, latviams stipriau sekėsi iš tikrųjų futbole, bet jeigu tarp valstybinės varžybos, tai kartais ir aršių muštynių.
kadangi lietuviai labai dažnai praloždavo, sakydavo dar vienas stiprus smūgis į vienybės vartus. Kartu su istoriku Vytautu Ramanausku toliau Laisvės gatve keliaujame Rotušės aikštės link. Čia visur buvo Turgaus aikštė Mažeikių. Ir va Turgaus aikštės kampe stovi Rotušė su bokštu, su vieta laikrodžiu. Viskas tai buvo suplanuota, kad čia turėjo va, būti toks Mažeikių centras. Taip pat čia buvo ir miesto gaisrinė. Viename pastato aukšte buvo įrengtas garažas trims ugnegesių mašinoms. Buvusios Rotušės architektas Jurgis Okunis, Vytauto Landsbergio žemkalnio mokinys, 1939. Tarp kitko, tas pastats yra tarpukario laikų, jis yra Mažeikių pirmo burmistro namas. Iš to metos spaudos. Burmistro padėjėjas iš seno kaliošo kulnies padarė veik stiklinės dydžio antspaudą su užrašu Mažeikių miesto valdyba. Ir tai pradėjo darbą. Šiandien čia įsikūrusi Mažeikių rajono savivaldybės administracija. Priešais Rotušė kitoje gatvės pusėje Lietuvos ūkininkų kooperatyvų sąjungos pastatas, ant kurios sienos užrašas Lietūkis. Ir net sovietmečių, žinokit, ten, kur matos užtinkuota dabar, tai net sovietmečių pro dažus ten uždažydavo, bet vis išlysdavo, bet buvo kokie biški dažai, tai Lietūkis tas. Iš to metų spaudos. Ponas Lietūkis plečiasi. Kai dar toli gražu iki sėjos, čion jau nuo pat ryto vyrų kamšatis. Vienam reikia trašų, kitam sėklų, trečiam pašarų. Ir kogi jie neranda plačiuose Lietūkio sandėliuose. Aš čia seniai bebuvau, tai gal čia jau niekur nebėra. Kas čia, žiūrėkit, tai suleidimas visas. Dabar taip niekas nesuleidinėja. Čia tik tas atšveista kažkiek ir viskas. Viduje išlikė pastato medinės konstrukcijos. Tarpukariu Mažeikiuose veikė 26 pramonės įmonės, atidarytas alaus bravoras, garinis malūnas, pieninė, baldų dirbtuvės, elektros jėgainė. Tai va, buvo Adolfas Janulis, jis turėjo skardos, iš tėvo paveldės skardos dirbinių parduotuvę, dirbtuvę, o paskui pasistatė dar ir parduotuvę įvairių reikmenų. Nu, ir čia kaip tik tas pastatas yra, jis yra statytas 40-mečio pradžioje. Tų savininkų požiūris į tą viską, nu, žiūrėkit, nu, dabar ta siena, nu, čia nebūta lietvamžių, čia bėgo, nu, žiūrėkit, kiek ta siena sunykusi štai. Pastatas šiandien apleistas. Ta istorija saugoti, iš tikrųjų, tai pigiau yra pastatyti naują, negu kad saugoti seną. Jeigu pragmatiškai žiūrint, tai tas istorijas iš tikrųjų neapsimoka saugoti. Tarpukariu Mažeikius išgarsino pigesnis alus. Keliaukime buvusio brolių Šadauskų alaus bravoro link. Bet viskas prasidėjo nuo kavos ir degtukų. Čia žydas Mecelis buvo įrengęs kavos malimo ir degtukų fabriką. Degtukų šipuliukų fabriką. Degtukų. Nes be sieros tik pačių šipuliukų gamyba. Vėliau švedams monopolizavus degtukų gamybą, fabriką nupirko mažeikiški broliai iš Šadauskai ir įkūrė čia alaus bravorą. Buvo visur rašoma, pirmasis lietuvių brolių Šadauskų alaus bravoras. Tuo metu spaudas skelbė, Mažeikiuose netrukus pradės veikti laisvas nuo sindikato alaus bravoras. Brolių Šadauskų dėka turėsime 25% pigesnį alų. Kas prieš sindikatą turėtų palaikyti šią lietuvišką įmonę. Alaus atpiginimas davė naudos valstybei. Iš akcizo gauta beveik 4 kartus daugiau pajamų. Sovietinė okupacija brolius išskyrė. Vieni buvo ištremti į Sibirą, tačiau kiti 3 sugebėjo pasitraukti. Broliai Šadauska irgi, kai pasitraukė į vakarus, bent jau Ildifonsas, tai jis ten Amerikoje buvo atidaręs alaus gamybos įmonė. Ir dabar iki šiol dar tebe gaminamas jau ten palei jo receptūrą sukurtas alus. Dabar, jeigu žiūrėtumėt, va čia net ir matosi tokia net arka, va ta, kur arka tokia, tai va čia jau tas senas kažkoks sandėlis buvęs. O Mažeikiuose Lokio bravoras prieš 5 metus dar veikė.
Matot, mažeikiškiai tuo alaus nelabai gėrė. Jis daugiau buvo skirtas kitom rinkom. Arba, nu, jeigu gėrė, tai žinot, kaip pasakyti, nu, buvo stiprus alus. O stiprų alų ne visi mėgėjai gerti. Tarpukariu Mažeikiai buvo apskrities centru. Pirmoji burmistru buvo paskirtas knygnešys Jonas Motuzas. Įdomu, jog ir knygnešiam geležinkelis buvo labai svarbus. Būdamas nu, geležinkelių miestas prisidėjo ir prie tos draudžiamos literatūros platinimo, prie knygnešių tiesiog veiklos, nes taip patogiau tiesiog perduoti siuntą į Kauną ar į Vilnių geležinkelių pergabinti yra daug paprasčiau ir anonimiškai, negu kaip nors pervežti kitaip. Su istoriku Vytautu Ramanausku tarpukario Mažeikiais keliaukime toliau. Prie mūsų prisideda mokytojas Algirdas Vilkas. Už nugaros yra Mažeikių buvusi apskrities ligoninė, o priešais yra buvusi Tumo Vaižganto pradžios mokykla. Ir va, tarpų kari, kai ketvirtam dešimtmetį kaip tik buvo ta banga naujų mokyklų statybos, tai ir Mažeikiuose buvo pastatyta pirma tokia jau moderni tiems laikams mokykla su centraliniu šildymu. Su erdviom klasėm. Pačioje gimnazijoje buvo labai griežtos taisyklės, net jos buvo išspausdintos ir pakabintos viešai. Mokiniams buvo draudžiama tam tikro vakaro laikotarpiu eiti į šokius, žiūrėti filmus, vaikščioti po miestą. Na, ir taip pat dar toks įdomus faktas, kad buvo mokiniai vedami savaitėje vieną kartą į pirtį ir turėjo pasirašyti būtinai popieriuose, kad jis toj pirtį buvo. Ketvirtame dešimtmetyje pastatyta moderni Juozo Tumo Vaižganto pradžios mokykla. Dabar čia Mažeikių Vytauto Klovos muzikos mokykla. Vienas iš šios mokyklos auklėtinių – talentingas 11-metis, daugelio konkursų laimėtojas – akordeonistas Jonas Vozbutas. Ir jo šeimos istorija. Pirmiausia – seneliai. Terese, Stasys, Julius ir Aldona. O tėvai? Rasa ir Dalius. Prosenelis tai Petronėlė būtų. O kitos neprisimenu iš tėčio pusės, nes nu, tas jau buvo labai senai. O dabar mano dar prosenelė gyvena iš mamos pusės. Man dar iš tikrųjų močiutė nepasako, kaip jie čia persikėlė į tos Mažeikius gyventi. Nes mano tėvai, pavyzdžiui, mama irgi yra iš Tauragės. Bet jie persikėlė čia gyventi ir aš gimiau būtent Mažeikiuose. Vladu Danieliumi. Už rugsėjį 10 bus 96. Šimtas prigribamų jau. Aš 21 gimęs. Vienas iš įsimintiniausių vaikystės nutikimų – susitikimas su prezidentu Antanu Smetona. Specialiai Smetona atvažiavo į Pavenčius ir svarbiausiai jį lydėjo kariuomenės orkestras Dūdų. O man reikėjo ganyti bandą. Tai sudėrėjau su čigoneliu tokiu, jis atėjo pas mane, aš sakau, daudų pusantrų lytų turėjau, tu man išleisi 3 valandom tik. Aš pažiūrėsiu ne tik tas Smetoną kietą orkestrą ir tu Tadulis Buvardu, pareisiu, galėsi tu eiti. Dabar aš nueinu, Smetonas sėdys net pakilos, orkestras gruoju, viešpatį žvilgt ir Tadulis mano bestuvys. Nu, sakau, kaip tas šimarkis, kaip jos jau žiliavo. Ten buvo tvora, už tos tvoros Mažeikytis laikydavo kaulus. Ir labai daug muselių. Tai sakau, priginėjai ten priginėjau. Nu, sakau, ar surišai? Suriša, nu, kad suriška tik savo kimis, kad įvaimint nepamatėjau. Tai buvo anksčiau išėjai.
Vladas Danielius turi savo nuomonę apie Antaną Smetoną ir jo pasitraukimą iš Lietuvos, nusprendus nesipriešinti ginklu. Iki to perversmo labai patiko tas Smetona. Po perversmo jau kažkaip kitaip pasidarė. Jis turi gynį, Latvių ulimanis nebėgo. Ir jis mūsų Stulginskis nebėgo. Kentėjai, Sibirikam ten. Jo senelis Mažeikiuose parceliavo žemę. Viena iš gatvių buvo pavadinta Danieliaus vardu. Šiandien pervadinta Laukų gatve. Tai gatveliai ant to pirmojo namo buvo prikalta lentelė. Danielio gatvė. Danielio gatvė. Ir tada, kada jau parėjo į tarybinį valdžią, tada pakeit Laukų takų pavadino. Mes, o tokia tvarka buvo. Miesto mokiniams buvo miesto mokyklas. Jie pradėdavo nuo rugsėjo pirmos mokyti. O mes buvom kaimo vaikai, kaimiečiams tik nuo lapkričio pirmos. Ir buvo speciali mokykla, tenai ant Leckavos kelio, po dešinę pusę, kur dabar Algirdo gatvė kertas ir tinkas su Laisvė buvo. Latvės vieselis turėjo dviejų aukštų namą, pačioj parduotuvėj, viršui trys klasės buvo išnumojamo švietimo skyriui. Ir ten, įsivaizduokit, mano auklėtai buvo Račkauskienė. Mažeikių valstybinį gimnaziją, trečia klasė ir metai 35. Auklėtės buvo kunigas Baltėjus. Čia aš esu. Aš ir pamatot, prancūzų kalbą labai gerai gimnazijoje mokė. Įsivaizduokit, mokytojai buvo Jadzvilaitė iš Vilniaus krašto. Ir įsivaizduokit, dabar į klasę. Žiūrėjau Jadzvilaitė, atėjau iškart prancūziškai. Tas langas vis prancūziškai išlenta, viską kraida. Ir dabar išeidama, sako dar, urevar iki pasimatymų, vis laukiam. Paskui mergaitė atsipratė, urevar. Tris dienas nežodėlė lietuviškai. Mes sakom, gal į pogalais net nemoko. Vladas Danielius baigė Mažeikių gimnaziją, mokytojavo Renavo mokykloje. Tai neįlinių gabumų žmogus, technikos kūrėjas, racionalizatorius jau vaikystėje. Sugalvojo pasidaryti lanką ir strėlę su šoviniu antgalyje. Kaip pasidaryti lanką, šaudyti iš lanką? Aš dabar ten tas lankas, ant galvo apfiniuosiu popierim, užpilti švinu toks. Dabar šoviu visieną įsmigu, reikia ištraukti, manau, reikia palinkti, nulūžu, netikus konstruktyviai. Tai aš vis tik atsiminėjau, kad po svirnu mūsų ūkio yra pačiai daug šovinių buvo. Matot, frontas ėjo pro šalį, tai ten ir rusiškai, aš pačinčiau tų rusiškų. Taip, kaip tik užkaliau ant tas strėlės, iššovė į elektros stulpą mediniai buvo, nuzvimbim, prie jau pakribino puikiausiai, nenusimauna racionalizacija. Dabar nainu pas dėdė, ten žiūriu, kėmė toks kibiris padėtas. Galvoju, ką žinu, kaip per kibirą leisi, ne. Aš trinktą kaip ir pralindu vieną kartą. Aš išeinu iš kiemų, parvažiuoju į dėdį. Sustabdė arklį, jis veždavo žvyrą iš pavinčių, tada ekskavatorių nebuvo. Sustabdė tą arklį, žiūriu prie jų, paėmė tą man sušaudytą kibirį. Prie jį prie šulinį pasiemi, manau, kaip čia dabar bus. Kai jis dar būtų nusukęs į priešingą pusę, kaip tik pakilti kibirį, jam var tas kilęs vanduo. Įvat, tu sako, nu pašokį, vat kibirį sušaudė. Vėliau Vladas Danielius pasigaminęs traktorių, automobilį ar nuosavą elektrojėgainę. Jo suburtas vaikų aviamodelistų būrelis laimėjo pirmąją vietą tuometinėje Sovietų Sąjungoje. Tenykščiai spaudai buvo mokslo dienas, kas buvo prenumeravau. Ten buvo labai daug įvairiausių mechanizmų, kaip pasigaminti garlaiviuką, kaip pasigaminti slidis, kaip pasigaminti. Ir aš viską gamindavau. Neįlinius gabumus Vladas Danielius perdavė savo vaikams. Vienas jų, Romualdas Danielius, žinomas ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje, lazerinių prietaisų kūrėjas. Bet grįžkime į pradžią, prie Vlado Danieliaus tėvų ir giminės. Mama buvo Ona, tėtis Juozapas. Čia yra sesuo, mirus Jevirgi. Čia yra mamos pirmoji vyrų sūnus Jūzis Myris. Čia aš pats esu. Čia kitas brolis Algirdas Klaipėdoje gyveno, miris jau. Nu ir čia Petras Panevėžyje dar tave gyvena. Taip, kad sakom, gyvenu ne anksti per vėlą, aš gimiau labai per anksti dar iki vėliau laukau. Ir dabar tokia problema, kad rūpestis yra, kad iš tai nekiltų karas. O čia mažai trūks. Ta Šiaurės Korėjai tokie bepročiai ten yra. Ir tas trumpas, reikia savotiškas.
Šis maršrutas baigtas. Kitas top juostos maršrutas – Kretinga. Ar galima auginti barzdą? Sako, važiuok į Plungę pas kapucinus. Dabar pagrindiniam į to akordioną bagrojom padėti. Jokio autobusų nei, kad nepavėluoti, visą laik tiek bėgdavau. Vieš Batkovoje žurnai. Matyt, čia moksleivė šachmatai žaisdavo. Tai ko aš čia atėjau, jeigu nesėdėjau pirmoje eilėje viską matyti. Laida kuriama bendradarbiaujant Spaudos radijo ir televizijos rėmimo fondui, patronuojant UNESCO. Mažikyčiais kokį gyvūnų? O, geras klausimas. Reikėtų pagalvoti. Ir atrodo, sakom, juokiamės su mama, kiškiai, mes esam mažiai kiškiai. Mažiai kiškiai, o čia kiškiai mažiai. Žmonės neskubantis. Bet šiaip iš tikrųjų yra draugiški, darbštus, tai manau, kad su bebru. A jūs tokias nesąmonės irgi dėsit? Ką? Baikit.